Ну, здорово. Здорово. Ка ту. Сидим стримином, юз. И нихуя, girdėjau, kad čia, короче, kažkas problemos vyksta. Man problemų realiai. Seniai kasiakai, kažkokiu yra. Jo, aš tavęs noriu paklausti vieno dalyko. Nu, sakyk, seniai. Nahu tu žeminės? Niekas nesižemina, seniai, tiesiog dėl senų kasiakų išlindom čia pabazarint, nu. Kokių senų kasiakų dar? Dėl naujų baikų. Nu, sakyk. Žiūrėk, karočia, tave, karočia, žiūrint visą laiką, kame pas tave kontentas visą susidaro? Tu, karočia, nu, nu, koks tau tolkas, karočia, visą laiką žemintis, ane? Ateiti, karočia, tu galvoji, čia yra kontentas, ateiti, blėt, nusimaut, blėt, ten kelias, tu viską žiūrėjai? Paklausyk. Pala, tu viską žiūrėjai, duchas? Palauk, aš permesu mus čia. Tai pala, tai tu jau viską žiūrėjai, ne, duchas? O girdi? Nu, klausau, nah. O ko tu pyksti iš karto? Tai aš šiandien nepyksiu, nah. Tai jeigu tu sėdi prie kompo, nah, streamini savo huintai streamink, nah, šiandien aš sakau, nah. Dabar pasakyk. Jeigu tu žiūri, ką mes darom, tai žiūrėk, nah, duchas. Palauk, tai tu pasakyk, kodėl aš duchas, bent vieną dalyką. Tai tu pažiūrėk, kaip tu atrodai, seni. Wow! Wow. Tai aš tu tą patį galiu pasakyti. O tu seniai vašė. Pažiūrėk, kaip tu atrodi, nahu. Tu vašė. Iškrypęs, nahu, sėdi, kimarina, blėt, visas išbalęs. Nahu, vašė pats sėdi. Tu vašė, seniai, tu žinai vašė, dėl ko tu, blėt, streamini. Agirdi flightai. Flightai. O tai, seniai, realiai, nahu, tu dar streamini, seniai, kas antrą streamą sėdi susigrūzinęs, ten kažką čia. Tai durnas, bent vieną streamą parodi, kur aš susigrūzinęs, kimarina, blėt. Tu visus streamus trini, gerai, o gali, o ką aš darau? Ką aš darau? Aš streamu streamus? Nu, iki džimo, kurva, kažką, blėt, dviratuką pamink. Kokius aš streamus tu pažiūrėk, kaip tu sukritai, tu kuriuo pratokęs ant nosis, nieko neturi atsakomybės, šeimos, nieko, grybas. O gali pasakyt, kuriuos aš streamus trinu? Tai jis vapšiai grybas yra. O gali pasakyt, kuriuos? Čit, faktai. Palauk, tai kuriuos aš streamus trinu? Pažiūrėk, kaip jis atrodo, seni. Ar girdė? Kuriuos aš streamus trinu? Ką aš žinau, kad tu streamini, man tai popa, tu turi sakas. Tai tolam, kunigas pasakė. Kur aš negirdžiu, bet aš matau, kad jis grybas. Negirdžiu, sako. A girdė? Nu, aš tai girdžiu, bet puikiai girdžiu, sen, man tai popa. Tai paklaus kunigo, kuriuos aš streamini. Vakšė links, manau. Ne, sen, tai aš mačiau, bet... Grybai! Vuuu! Grybai! Vuuu! Grybai! Tai kuriuos aš streamus trinu? Ne, trinimi esmės, sen, tu klautų turi tik dėl jo ar ne, nahumo, pasveik, nah. Dėl kunigo klautą turiu? Nu, apie kokį mes klautą? Tai palaukit, o tai palaukit, jūs apsispręskite, ar aš klautą turiu, ar aš ją turiu. Tai jūs pradžiai šitą išsiaiškinkit, ar pusėviai bybį žino. Ten susičiulbėkit kažką, tais nežinau, jūs pasibučiuokit gal dar kažką. Ir tada, aš manau, kad jums reikia, karočia, biškį susitvarkyti santykius, nes jūs nesusikalbėję esat. Galbūt biški, galbūt lovui kažkie reikalai ar panašiai. O gali paklausti kunigo, koks jausmas bybičių? Ir kodėl dabar, karočia, su savo buvusiu vaikinu nebekimarina? Kokį vaikinu, na? Nu, kokį, su kuriuo laižės, blėt? Tau čia tipo prikolas, tipo, šia? Paprasme, man prikolas, tai čia jam prikolas, čia ne man prikolas. Grybai! Nu, na, tai gali tu paklausti, ar ne? Tai tu man pasakyk, ką jis kalba, tas melstrojus. Paklaus, kaip pas jį santykiai su jo būsiu vaikinu. Melstrojau? Alio, arčiau tai, nu. Girdi? Girdi, melstrojau. O kaip pas tave, karočia, santykiai su tavo būsiu vaikinu? Labai gerai. O gali pasakyti vieną dalyką? O karočia, girdi? Paklausyk, o koks skonis bybio? Kodėl draugų nebeturi? Kodėl tu sakai, aš draugų nebeturiu? Atsitiko, o gali pasakyti, koks skonis bybio? Visi draugai, seni. Tu prasme, visi draugai, su kuriais bendravau, visi pas mane. Seni, nu ką tu šneki, blėt, seniai, nu. Palauk, atsakyk dar už vieną bazarą, atsakyk dar už vieną bazarą. Tai aš tau sakau, kur visi tavo draugai, seni, lygai. Gali paklausyti ir atsakyti vieną bazarą. Tu sakei, kad trinu streamus, kuriuos streamus ištrinu. Seniukai, grybas, nahui. Kuriuos streamus ištrinu. Einam, pasižiūrėsim į kanalą, palauk. Tai kuriuos streamus? Tai kur tavo laivai, nahui? Tai atsidaryk laivai, kur tavo, kur laivai, nahui tie. Kur drank streamą dariau, kur partys buvo? Grybai! Kokius partys? Tau parodyt, kad jis yra užbanintas?
Tai ko tu parinės, o šio kur tu draugai? Tau parodė? Kurio, ką tu šnekysi, Ani, blė, tu gali biškį susifokusuoti ir sakyti faktais kažkiais. Nes tu pasakai vieną dalyką, ir tada neatsakai už bazarą ir riekui, garybai. Tai apie ką čia, nahui, pokalbis gali būti, kad pas tai šukavimas, nahui, kaip pas penktoką, nahui. Seniai, tai kad tu Seniai, grybas, pas tave, nahui, karo čia bazaras, tas pas kaip užėjti, blėt, į penktokų rūbinę, nahui, tai ir paklausyti, ką jie bazarina. Užėjk, seniai! Palatau, nahui, gyrit, seniai, va šie, blėt. Ne, tai seniai, kuo tu parinės? Pabla, ką jisai sakėt, nais? Sakė, kad tu grybas. Susifokusuojam. Tai kaip tu, kaip laikaisi? Puikiai, kaip tu? Nu ir zaibi seniukai, nahui, vabžiai džiaugiuosi. Tai tiek ir pokalbė, ne? Bombastika, nahui. Aš irgi taip manau. Tiesiog bomba klotas, nahui, ant streamo. Drugienė buvo kažkada. Tai ko tu liūdi, nahui, vabžiai plikiu? Tai bus čia kažkoks pokalbis, ar čia bus grybai? Čia ir vyksta, pokalbis grybai! Tai čia, nahui, nėra, nahui, jokio pokalbio. Šnekam, seniukai. O tai pasakysi, koks bybės skonis, ar ne? O koks bybės skonis? Nu, tai tu turi pasakyti. Bybį žino, nežinau. O kaip karo čia kilo idėja? O gali pasakyti, kaip kilo idėja pasidažyti su bičiu? Tai tu pasakyk, nahu, seniai. O tai kas, seniai, pavydi? Tai išku pavydžiu. Aš irgi noriu mokėti. Gal biškį tutorialą pravesti, kaip padaryti. Tai viskas, seniukai. Grybai! Tai pasakyti, o ko tu bijai pasakyti? Tai ko aš bijau pasakyti, tai nieko nebijau, sakau. Kuro duchas. Tai nebijau pasakyti nieko, tai ką tu tai nori? Tai koks skonis? Tai tu pasakyti koks skonis? Nu, bybio, ešerio. Tai čia jau seniai, čia ne mano sfera, žino, kokoso paklausk arba savo draugelio. Kaip tai nahui? Kaip tai nahui, ne tavo sfera? Seniukai, tai tavo sfera, taigi tu laižėsi. Seniukai, nahui, nepavydim gerai. Taigi aš nepavydžiu, aš noriu sužinoti ir išmokti tavo paslapčių. O tai seniukai, o tu papasako, kai su manim streamus darydavai, kaip tu ten visko prašydai, manęs koks skonis buvo laižyt man šikna. Ko prašydavai? Ui, seniai, iš pasaulų. Seniukai, koks skonis buvo, kai streamino, ar tu sakėjai, seniai, aš tai dievinu, nakui, galiu su tavo kartu būti streamą. Koks skonis, ui, iš pasaulų. Seniai, išvengio, grūzė. O dabar, seniai, girdi, o dabar prapysės visus draugelius. Dabar, kurio čia visus draugelius prapysės vieną sėdį grūziną. Grybai! Seniai, kai gyvenimą... Seniai, kai gyvenimas karma įpiso tau. Bet aš atspėsiu, palauk, aš atspėsiu, turbūt čia to tokių nėra. Seniai, o tai kai tau gyvenimas karma įpiso, likai be draugų, be nieko, ant duchų, ant duonos, vamšės su galo, likai. Kokių seniai draugų? Ant duonos, grybai, vamšė, va tokį pysės. O tai kokių draugų nebeliko? Tai tu jau šie seni prapisai draugelius pasižiūrėk. Tai bent vieną, gali pasakyti, su ko aš esu susitikęs. Tu seni, visi žino, pradėjai su savo edais, visais ten streamintai, tai visi prametė, nes duha, seni. Kaip tai permetė, blėt, mes tiesiog nustuom daryti kontentą, blėt. Krybas esi, seni, aš tau kartuoju. Tu esi ta žmogus, kurva, kur neturėsi draugų. Tu neturėsi draugų niekai, tu nežinai, kas yra draugas, grybas, nahui. Neturėjai, nepastovėsi, tu net nežinai nieko, kurva. Tau kažkas būtų problemas, tu bėgtum, kurva, iš karto, grybas. Tai taip, tiek ir mokėms, grybai, it's 30 metų neturiu šeimos, it's neturiu panos, it's draugų neturiu. Bet seniai, žinai, kas yra? Vaip, šie seniai, sėdžiu kamurkė, it's. Bent jau vansingas, kad nesilažiau su bičių vyro, nečiupiau. It's. Sik, seniai, grybai. O tai kada su Tarzanu, su į Jungle Kada seniai šitą rūbinę penktokų pysim? Nežinau, nu reikės užėti gal kada. Tai užėk, seniai, mes tai pasitiksim apšiai grybos. Kviečia? Imk, seniai, o neveiksi po to, kad klautą imsiu. Matai tokius. Senai reikėjo uždaryti į zoologijos sodą. Nahui. Kunigas su draugais laižosi. Tai seniai, tu apšiai tai, žinau. Tai čia visi žino, nahu, kad jis laižo su bičiais. Nahu. O tai su šito irgi su flightu, ne? Laižėsi jau? Su ko tokiu? Nu kas tu toks ten flightas ar koks tu ten, nahu? Nu grybas, nahu. Kas nu? Toks? Tai laižiais ar ne? Tu renki andonas ir aš, nahu, renki andonas. O tai laižiais ar ne? Aš klausiu dar kartą. Ko tu bijai, nahu, atsakyti klausimą, na? O karo čia praėjimas į kunigo draugus pasilaižyti ar ne? Nes pas mane tokio nebuvo, tai nelabai vat suprantu, gal dėl to ir mes karo čia nesuėjom. Nes tipo nepasilaižiau ir čiui gal dėl to, nahu. Eik tu, nahu. Tai laižėtės ar ne? A, girdi. Grybas! Laimingas, meleškovo, apšė, nahui, 5 žiūrovus gal.
Malačius, nahui. Tai ne 5, o 200, kas mažiausiai. Tai malačius, seniuk, vapšio. Nu, stiprų. Gerai, hebra, vsio, sėkmės, bet davai žiūrėkit ten su prezervatyvais, vaikų neprisidarykit. Aišku, kūdingas nevaisingas, tai, nu, manau, problemų nekilas. Davai, karočia, kontentuko kurkit, karočia, žiūrėsim, apšnekėsim. Davai, ten ryšio. Davai, tomukai, užsiparinai jau? Durnas? Nu, sakyk, ką davai. Tai ką, tu grūzės paėmė, tai kas atsitiko? Nu, tai sakyk, kas dar. Tai ko dabar grūzė sėdė už šeinį? Tai klausimas bus. Tai baigėsi. Ne, nu, tai gerai, mes galim sėdėti ilgai, tai man tai pohui. Ai, tai tu neturi ką veikti, vapšė lochas? Visiškai neturi ką veikti. Nu, tai matu, seni. Vapšė, nahui, butelis. Lochas, seni. Gal nori, agirdi, gal nori užmest biškį šaibų man ant streamų? Nereikia, seniukai. Dabar, karočia, ant duonos trūksta, blėt, ant sviesto. Tai nereikėjo draugų palės, seniukai. Nereikėjo draugų palės. Blėt, nu va taip gavosi, seni, pizda, aš taip realiai galvoju, blėt, kažkaip gal čia su taimim, nahui, kažkaip. Nu, gerai, seni, gerai, gali normaliai pašnekėt, pasakysiu taip. Davai, seni, davai, seni. Kad ir kaip bebūtų, čia tos dramos kažkas tokio, bet pasakysiu tau kaip vyras vyrui. Lochas esi, nes nežinai, kas yra draugas. Tu, seni, dūkas esi. Tu gali streamint sakyt, ką nori, žiūrom ir panašiai, žinom, kaip ir tu, seniai, niekada nežinosi, kas yra draugas, tu neturi vertybių lochas. Čia off-streamė, ta prasme, ant streamo gali, ką nori, šiek, bet kai off-streamė, kaip žmogus, jis jau šia duchas, grybai, pat žinai, ir visi tavo draugai žino, aš grybas, esi grybas. Grybas, nahu, viskas, ramu. Nu ką, muzikėlė, grįžtam į vaibą, nahu. Grybas! What?